Taigi, kas čia dabar įvyko? Šoksim parašiutą. Šoksim parašiutą? Ar pati tu galvoji? Taip. Niekas nepadovanojo, ne? Labai norėjau. Pusbroliai šoko. Pasveikintina. Aha. Aha. Kas tu toks, kas ten mojoji? Sunėnas. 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 Irgi jau ruošė šokti, ne? Baby, I can get you in my ride. Kaip? Nu ką, šaunuolė. Dėkui. Gerai buvo? Kartosim? Gal. Šaunė.